Sveiki visi dar kartelį sugrįžę į jūsų kanalą, mano vardas yra Beata ir šiandien aš nusprendžiau jums nufilmuoti vieną tagą, kurį mačiau prieš keletą savaičių Tinos arba The Fancy Face kanale. Ta mergina man labai patinka ir šis tagas vadinasi, The Makeup Mess, ten kažkas panašaus, aš užrašysiu žodžiu, nes pavadinimo neturiu, turiu tik klausimus įsisaugojusi. Ir man pasirodė toksai visai nieko tas tagas, matote, aš karts nuo karto kokį nors tagą visą nufilmuoju. Ir kiek prisimenu, jinai pati sakė, kad jinai irgi nusprendė tą tagą nufilmuoti, todėl kad nori, kad YouTube'as vėl būtų ta vieta, kurioje gera pabūti, atsipalaiduoti, be dramų, kaip sakant, ar ne, kurioje gera tiek ir video kūrėjui, ne, filmuko kūrėjui, tiek ir žiūrovui to ar kito filmuko žodžiu, kur, kad tai būtų vieta atsipalaidavimui, susipažinimui su žmogum galbūt šiuo atveju, ar ne, nes tai yra tagas. Tai galvoju, ateityje aš norėčiau šitą tagą nufilmuoti ir šiam kanalui, tai kągi. Jeigu norite išgirsti mano atsakymus iš šio tago klausimus, žinoma, pasilikite su manimi. Kągi, šis tagas turi 15 klausimų ir beje, Tina, kiek aš atsimenu, sakė šitą tagą matė kitame kanale, tai nuėkite į jos kanalą, susirakite tą jos video, jeigu jums įdomu, kas sukūrė iš esmės šitą video, pirmąjį, taip sakykime, jeigu jums tai įdomu, žinoma. Aš jį pamačiau jos kanale ir kągi, išgirsite mano klausimus iš šio tago klausimus, gal kai kurie klausimai sutaps su jūsų atsakymais, pavyzdžiui, mano atsakymai su jūsų atsakymais, gal kai kurie skirsis, žiūrėčiau, pažiūrėsite jūs. Ir kągi, pirmasis klausimas yra, kaip dažnai plauni savo šepetėlius ir kempinėlės. Aš kempinėlių nenaudoju, o savo makiažo šepetėlius stengiuosi išplauti kartą per savaitę. Na, rečiausiai kartą per 10 dienų, jau labai retai suplausi, gal kokį kartą per 2 savaitės, bet tikrai man labai nepatinka taip ilgai laukti, tai dažniausiai stengiuosi kartą per savaitę, nes kažkaip man daug smagiau naudoti švarius šepetėlius. Antrasis klausimas, kaip organizuoji savo makijažo kolekciją? Ir žinau, kad esate manęs prašę tos makijažo kolekcijos, filmukų ir panašiai, nežinau kada, ar kada apskritai nufilmuosi, gal kada nors, negaliu pasakyti nei taip, nei ne, bet galiu pasakyti, kad turiu čia tokį baldą, kurį norėčiau pakeisti kitų, bet tame balde yra 4 stalčiai, galėtų būti 8, bet dėja vienoj pusėje padarytos tiesiog durelės ir man, na, tiesiog aš negaliu ten nieko dėti. O kitoj pusėje yra 4 stalčiai, jie iš tiesų nedideli, jūs gal įsivaizduojate, kad ten milžiniškai, bet jie nedideli, žinoma, juose yra pilna produktų ir, žinoma, aš turiu daugiau makiažo negu paprastas eilinis gatvėje einantis žmogus tikriausiai. Taip pat turiu porą dėžučių iš siuntinių, kurios kažkada gavau, viena iš jų, pavyzdžiui, yra lygtais iš Melt Cosmetics, tai turiu keletą daiktų tose dėžutėse, pavyzdžiui, savo šešėlių paletes ir taip pat turiu čia tokius stalčius, na, plastikinį tokio, kaip čia pasakyti, organizatorių, ar kaip čia pavadinti. Tai pirkau Walmart'e kažkada, čia yra 3 stalčiai, idėja buvo čia susidėti, na, sakykime, tą savaitę naudojamus daiktus ar panašiai, nors čia jau dabar yra viską iš tiesų parimaišyta ir keletas yra daiktų ant tos dėžės su stalčiais čia viršui, na, highlighteriai, kai kurie blakstienos ir taip toliau ir panašiai ir turiu čia nėra stalčių, bet čia yra 2 tokios lentynos mano stale, tai čia irgi dar esu padėjusi keletą savo šešėlių palečių ir viskas, taip ir organizuoju savo makiažą. Trečiasis klausimas yra, ar makiažo produktus, kuriuos panaudoji tą dieną, juos sudėti atgal į stalčius arba į tą vietą, kur jie turėtų būti, kur juos laikai, ar palieki juos kitai dienai. Tai iš tiesų priklauso dažniausiai, tai aš susidedu viską ten, kur turi būti pasidariusi makiažą, nebent, pavyzdžiui, paletė, kurią naudojau tą dieną, galvoju, na, ketinu ją naudoti kitą dieną ar dar už dienos, pavyzdžiui, tai dažniausiai palieku, sakykime, po ranką, arčiau savęs, bet šiaip tai stengiasi dažniausiai viską susidėti į savo, na, stalčiukus, ar, pavyzdžiui, tas dėžutės, ar panašiai. Ketvirtasis klausimas, beri pudra ar presuota, ar kaip čia vadinasi, kompaktinė, va, kompaktinė pudra, kartais, kaip sakant, kai žmogus moki daug kalbų, tai nesuveikia, kaip sakant, smegenys, gerai, tai, Ketvirtasis klausimas, beri pudra ar kompaktinė pudra, jeigu turime omenyje
Na čia tiksliau powders, tai nebūtinai turi būti pudra teoriškai, ar ne, bet jeigu kalbėtume apie pudrą, tai aš naudoju birę šitą iš Coty Airspun, turite apžvalgą šiame kanale, kurį aš nufilmavau gal prieš porą metų ar panašiai. O jeigu šiaip apskritai apie tuos kompaktiškus produktus, tai žinoma, kokie skaistelai, ar ten bronzatas, ar highlighteris, ar panašiai, tai dažniausiai mano atveju yra prensuoti, bet čia tikriausiai nori labiau atsakymo apie pudrą. Penktasis klausimas, ar eini miegoti nenusivaliusi makiažą? Ir žinokit, aš niekada to nedarau, tai yra neinu miegoti su makiažu visą laiką, net jei labai esu pavargusi, net jei tai yra pirma valanda nakties, nusivalau visą laiką makiažą, nes, pavyzdžiui, jeigu aš pasidažau, tarkim, 9 valandą ryto, aš jau kokią 9 valandą vakaro labai labai noriu nusivalyti visą makiažą, nes turbūt tai yra mėgstamiausia mano dienos dalis po makiažo, žinoma, užsidėjimo ant veido, tai man tai suteikia labai didelį malonumą. Va, o šitą tai nenusivalysiu makiažą su gal tik vieną kartą gyvenime, prieš kokį 15 gal metų, po, man atrodo, po naujųjų metų šventimo ar panašiai, ten 3 ar 4 valandą ryto, kai grįžau namo ir labai jau buvau pavargus, labai norėjau miego, tai tada atsimenu, ėjau miegoti su makiažu, bet ir tai to makiažo nebuvo tiek, kiek dabar. Tai ten blakstienų tušas, šešėlį kažkokie buvo, žodžiu, tai turbūt vieną kartą gyvenime esu miegojęs su makiažu. Šeštasis klausimas, ar laužai makiažo taisyklės? Aš manau, kad makiažas, na, iš esmės neturėtų ar neturi gal taisyklių kaip po tokių. Žinoma, yra tokios nerašytos taisyklės, ar kaip čia jas pavadinti, tai yra, pavyzdžiui, blakstienų tušo nesitepi ant lūpų ar panašiai, na, tokios logiškos taisyklės, ar net netaisyklės, nežinau kaip pavadinti, bet iš esmės aš darau viską taip, kaip man patinka, ar tinka, ar ne mano veidu, mano akims, ar taip toliau, ar panašiai, manau, ir visi taip turėtų daryti. Tik tai turėtų atsižiūrėti tai, kad makiažas iš esmės mums turi padaryti gražesnius, arba, na, leisti mums jaustis gražesniems, o net ir kšiai mus subjauroti, tai čia tokia turbūt vienintelė vos netaisyklė, jeigu galėtume tai pavadinti taisyklę, kurios aš laikausi, bet sakau, kaip po tokių taisyklių, manau, nesilaikau, nu nebent kas nors iš jūsų man pasakytų, nu, užduotų kokį nors klausimą, tu darai taip, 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 ar kitaip, tai tada galėčiau pasakyti, ne, aš darau šitaip ir šitaip, šitaip, ar ne? Jeigu taip, galėčiau atsakyti turbūt į šitą klausimą, nes šiaip manau, kad nei aš laikausiu tai taisyklių, nes ten kažkokias taisyklės laužu. Septintasis klausimas, ar naudoji produktą, jeigu jis subirėjęs, ar ne, pavyzdžiui, nukrito ir subirėjo. Tai iš tiesų naudoju, stengiuosi su alkoholiu šiek tiek, kaip sakant, supresuoti, kaip pasakyti, pataisyti tą subirėjusį produktą, kad galėčiau jį naudoti, nes vis dėlto pinigai išleisti, ypač jeigu tai, nežinau, 50 eurų kainuojantis produktas, tai tikrai nemėsiu jo iš šiukšliadėžės, esu iš metus gal tik vieną tokį produktą subirėjusį, kuris net ir pataisytas, na, man nelabai ėjo jį naudoti, bet iš tiesų dažniausiai, na, kaip pasakyti, nelabai dažnai ir numetu kažką ir sulaužau, sudaužau ar subyra kažkos produktas, bet kiek kartų yra tai nutikę, tai pasistengiau sutaisyti, kaip sakant, pataisyti tą situaciją ir tą produktą naudoti. Kitas klausimas, aštuntasis, sako, ar lauki, kol produktas visiškai pasibaigs, kad jį pakeistum, ar ne, na, nusipirktum naują indelį, ar kaip pasakyti, to produkto, tai iš tiesų, aš kaip pamatau, kad produktas, na, jau eina į pabaigą, net jeigu gal ta pabaiga dar už 2 mėnesių ar panašiai, mane ima toks, kaip nežinau, kaip stresas kažkoks, tai įtampa, ir man atrodo, kad tas produktas pasibaigs rytoj, nors tai netiesa, ir aš visą laiką stengiuosi kuo anksčiau įsigyti naują tą produktą, žinoma, jeigu tai yra kažkoks makiažo produktas, kurį aš nuolatos naudoju ar norėčiau toliau naudoti, ne tas, kur man nepatinka. Tai iš tiesų, kad žodžiu, kad būčiau rami, kaip sakant, atsipalaidavusi, stengiuosi įsigyti laiku tuos produktus, kurie matau, kad eina į pabaigą. Devintasis klausimas, ką manai apie makiažo dalymas arba dalinimas į makiažu? Tai iš tiesų nelabai turiu su kuo dalintis, bet jeigu ateitų kokia draugė, tai nežinau, giminaitė ir panašiai, ir paklaustų, ar gali mano kokiais nuo šešėlis pasinaudoti, pasidaryti makiažą, tai manau, aš neprieštaraučiau. Dovanot, nežinau, ar padovanočiau, priklausyti turbūt nuo to, kas tai būtų, ar ne, esu dovanojusi šiaip tai keletą daiktų jau, bet paskolinti, tai kodėlgi neturiu nieko prieš. Žinoma, priklauso nuo to, kam.
Dešimtasis klausimas. Ką manai apie naudoto makiažo pardavimą arba pirkimą? Niekada nesu pirkusi naudoto makiažo, nes man tai sukelia nelabai kokias emocijas, kažkaip tai mano oda, žinoma, nėra tobuliausia ten ir taip toliau ir panašiai, bet aš nežinau, pavyzdžiui, ant kokios odos buvo naudotas tas produktas, kokių problemų turi tas žmogus ir netgi tai, jeigu ten dezinfekuoja su alkoholiu ar su kuo, nežinau, aš kažkaip nelabai norėčiau, man kažkaip net čiurpas, kaip sakant, eina per kūną, ar ne, tai pirk tikrai nepirkčiau, geriau jau, kaip sakant, likčiau su tuo noru kažkur širdy ir galvoju ir panašiai, kad noriu to produkto ir dėja aš jo negavau. Tai va, na, nenaudoto aš turiu menį, o parduoti irgi niekada nesu pardavusi, niekada niekas neprašė, tiesą sakant, bet manau, kad turbūt neparduočiau nieko dėl tos pačios gal priežasties, nežinau, sakysit, o tai makiažo dalymas jis ne tas pats, gal, bet tu dalinėsi daugmaž su tuo žmogum, kurį pažįsti, ne su kažkokiu nepažįstamuoju, taip sakant, tai, na, nebent kažkas labai jau užsispirtų ir labai prašytų parduoti ką nors, tai galbūt parduočiau, bet labai abejoju. Kitas klausimas, 11-asis, kaip čia išversti jį lietuvių kalbą, tai yra, turbūt taip būtų, kaip dažnai išvalai savo makiažo kolekciją, tas vadinasi declutter, ar ne? Tai iš tiesų turbūt rečiau, negu tai turėčiau daryti, žinoma, aš negaunu tiek PR ar panašiai, iš vis negaunu, bet, žodžiu, neturiu tokios milžiniškas kolekcijos, kaip kai kurie žmonės, bet žinoma, mano kolekcija didesnė negu kitų kitos dalies žmonių, tai aš gal kokį kartą per metus panašiai peržiūriu daug maž, bet žinoma, yra produktų, kuriuos aš naudoju nuolatos ir juos pabaigusi išmetu, tai pažiūrėjau makiažo pudros, maskuokliai ir taip toliau ir panašiai, kur man nereikia to valymo daryti, taip sakykime, nes neturiu 50 makiažo pudrų ar ten korektorių panašiai, bet tarkim, reikėtų gal lūpdažius apžiūrėti, peržiūrėti, kuriuos jau reikėtų išmesti arba tarkim, nagų lakus ir panašiai, tą reikėtų padaryti, gal ir dažniau negu kartą per metus, bet turbūt maždaug kartą per metus. Toliau 12-asis klausimas, ar naudoji savo pirštus, arba tiksliau makiažą dėdiesi savo pirštais, ar ne, naudoji pirštus vietoj šepetėlį, taip sakant, dėdamasi makiažą ant veido, tai dažniausiai aš su pirštais tepuosi tik tai, ką, savo kremą, tai nėra makiažas, bet savo kremą, primerius, pavyzdžiui, akių ar veido primerius, ir korektorių, nežinau, man atrodo, kad sušildo pirštai korektorių ir geriau susilieja su oda, su kitais produktais, bent jau man taip atrodo, žodžiu. Va, ir visa kita, visiems kitiems produktams, gaminiams, tai naudoju tikrai savo šepetėlius, na, nebent tai būtų irgi kažkokie šešėliai, kreminiai ar kažkas panašaus, arba šešėliai, kur su pirštu intensyvesnė spalva, pavyzdžiui, bet irgi dažniausiai stengiuos naudoti šepetėlius, o ne pirštus, tai sakau, tik tai vos kelis produktus užsidedu ant veido naudodama pirštus. 13-asis klausimas, kokius produktus nešiojasi ar turi savo rankinėje? Tai jeigu tokius produktus turi, žinoma, tokių produktų. Tai aš rankinėje, jeigu nešuosi didesnę rankinę, tai joje turiu kosmetinę, dažniausiai stengiuosi, kad netrūktų joje lūpų balzamo, nes lūpos išdžiūsta, taip pat tą dieną naudojamo lūpdažio. Ir dažniausiai stengiuosi įsimesti ir pravedimą, nes akis ašaroja mane neretai, tai reikia viską nors pataisyti. Ir jeigu užsikliuoju jau prikliuojamas blakstienas, tai tada dar kartais, jeigu prisimenu, įsimetu klijus dėl viso pikto, kaip sakant. Ir turbūt iš makiažo produktų tiek, na, vidurdėlis, bet tai nėra makiažo produktas. O jeigu mažyti rankiniai, tai dažniausiai stengiuosi lūpų balsamą ir tą dieną naudojama lūpdažį. 14-asis klausimas, sako, labiausiai nepatinkantis tavo žingsnis makiažo rutinoje ar makiažo rutinos žingsnis, na, tai, ką tau mažiausiai patinka daryti, ne? Turbūt nėra tokio žingsnio ar tokio dalyko, viską man patinka daryti ir su šešėliais žaisti ir, nežinau, lūpas dažytis ir taip toliau ar panašiai. Sakyčiau, gal antakius mažiausia patinka daryti, bet vis tiek aš jos pasidarau, kaip sakant, ne kažkoks jungas man čia kančia, kaip sakant, tai dabar reikia daryti antakius. Nežinau, visas procesas tiesiog man labai labai patinka. Na ir paskutinis 15-asis klausimas.
Sako, baisiausias prisiminimas susijęs su makiažu. Tokio siaubingo prisiminimo turbūt neturiu, ačiū Dievui, bet yra vienas dalykas, kuris nuolat kartojasi, nuolat nutinka ir nuo manęs kaip ir nelabai priklauso, tai yra mano akis ašaroja neretai nuo saulės, nuo vėjo, Lietuvoje pažino sniego ir taip toliau ir panašiai, nes spindesio, nes sniego. Tai arba šita akis dažniausiai šita man ašaroja, tai pavyzdžiui, jeigu užtat ir naudoju ir šitą, kaip vadinasi, blakstienų tušą dažniausiai atsparo vandenį, nes čia nubėgo, čia žiūrėk, tas pravedimas bėga, tai jeigu išini į gatvę arba kažkur eini tam prekybos centre panašiai, tai man atrodo, kad visi žiūri, visi mato, kad čia tavo viskas nubėga, tai va tas man labai irgi stresą, kaip sakant, kelią ir tada negali, vat tuo metu tą akimirką gal pasižiūrėti į veidrodį, ten daugmaž kažką, kaip sakant, pagerinti situaciją tą makiažą, tai va čia turbūt ne tiek prisiminimas, kiek būtent situacija stresinima susijusi su makiažu, kaip sakant, kuri kartojasi. Tokia tai, bet dėja, aš to negaliu žinoti, ar tai bus rytoj, ar tai bus už savaitės, nes tik tai jau kai išeinu į gatvę, tada žinau, kad šiandien mano akis dėja ašaros, taip sakat, ir ne visada, kai šviečia ryški saulė ar vėjas pučia, man ašaroja tos akis, tai dėja, vat, toks dalykas vyksta, bet tokio labai baisaus prisiminimo kaip ir yra. Ir kągi, iki čia tas tagas, tikiuosi, kad gerai praleidote tas kelias minutės žiūrėdami šį video ir klausydamiesi mano atsakymų į šio tago klausimus. Labai norėčiau perskaityti ir jūsų atsakymus, bent jau į vieną ar du jūs labiausiai sudominusius ar jums labiausiai patikusius šio tago klausimus, būtinai atsakykite į juos komentaruose. Jeigu pažiūrėję šį tagą nuspręsite nufilmuoti video ir įkelti jį į savo kanalą, tai būtinai man apie tai praneškite ir aš būtinai jį pasižiūrėsiu, žinoma, turėdama laiko, pasidalinkite šiuo filmuku savo socialiniuose tinkluose, sekite mane mano socialiniuose tinkluose, paspauskite man patinka ant šio filmuko, užsiprenumeruokite šį kanalą, siunčiu daug daug bučkių, rūpinkite su jumi ir pasimatysime kitą kartą kitame filmuke.